Sveiki visi, labas Mo. Labas. Šioje serijoje gaminsime, ką gaminsime? Kiaulienos nugarinės kepsnelius su imbiero padažu. Kitaip vadinamas šogijaki kepsnius. Ko jiems reikės pagaminti? Kiaulienos nugarinės, česnako, Taip, svogūno, taip. tarkuoto, imbiero tarkuoto, krakmolo, Čia ką turime? pomidorai, kopūstai švieži, sojų padažas, vynas, aliejus, obuolių sultis, miltai, cukrus. Gerai, įpilame vyną, šiaip reiktų naudoti miriną, bet mes jo neturim, tai naudosime paprastą baltąjį vyną. Tai kiek kepsnių kepsite, tiek reikia šaukštų vyno. Mes kepame 7, mums reikia 7. Imbiero reikia pusę šaukštelio, ketvirčio šaukštelio vienam kepsniui. Tuomet sudedam svogūną, vienam kepsniui reikia pusę šaukšto svogūno, vieną šaukštą sojų padažo vienam kepsniui. Taip pat prie kepsnių mes virsime bulvių, bet čia grinai yra kaip kiekvienas mėgsta. Šiaip neįprasta valgyti su bulviumi šito kepsnio. Sudedame tarkuotą česnaką, jo reikia 1/8 šaukštelio vienam kepsniui. Viską gerai išmaišome. Gerai, dabar supilame obuolių sultis, 1 šaukštas vienam kepsniui ir įdedame cukrus. Tai vienam kepsniui reikia 1/4 arbatinio šaukštelio. Kad mes įdėjome visą to maždaug. Nubrauktas šaukštas čia. Padažas užvirė, dabar tiesiog išjungsime ir patrauksime iš. Čia įberia miltų. Paruošime kepsnius kiaulienos, tai reikia įpjauti šonus, tam, kad kepant nesusiraukšlėtų. Nesusitrauktų, čia nesusipilėtų. Tai po kelis pjūs kiekvienoj pusėje. Įpilame keptą šiek tiek aliejaus. Paimame kepsniuką ir išvoliojame miltuose. Ir dedame kepti. Gerai, nes galiukai pakepė, dabar uždėsime dangtį ir ant mažos temperatūros dar pakepsime apie porą minučių. Dabar ant mažos temperatūros pakepsime dar porą minučių. Nupylėme skystį, kad jo čia tiek daug nebūtų ir dabar išjungiame kaitinimą. Išjungiam užpilom ir tuomet vėl pradedam. Tai išjungiame visiškai keptuvę, užpilsime padažą. Dabar uždedame padažą. Tai 2 šaukšteliai vienam kepsniukui. Tikėsiu, mums užteks. Gerai, dedame padažą. Šiek tiek pritrūko padažo, tai papildysim, kad skysčiau būtų. Tai ar jau čia galėsim? Gerai, sudedame krakmolą. Gal visą gal nededam. Dėti reikia raumuti visą mėgstus. Gerai. Mes padažas užvirė, tai viskas, daugiau nebekepsime. Čia turime paruoštą įprastą garnyrą su šiuo šogijaki kepsniu. Tai yra kopūstai ir pomidoras. Įdedame kepsnį. Padažas sutirštėjęs. Prašau, ponas. Ačiū. Dabar paragausiu šio japoniško kepsnio. Puiku. Tikrai mok. Geras kepsys. Skanus? Gerai. Kepsim Velykom. Aišku, šiek tiek padarėme klaidą, kad truputėlį pritrūko skysčio, bet šiaip tikrai ir labai skanus tikrai kepsnys. Taip. Tai ačiū žiūrovams už peržiūras ir iki. Nu kaip tau tas japoniškas šogijaki kepsnys? Labai skanus. Ką dar papasakosi? Nieko. O ko galima pasimokyti iš mūsų šios laidos? Kad truputėlį šiek tiek daugiau padažo, pasidaryti. Taip, nereikia tiek, geriau daugiau matai rūmai.